pradėsime nuo 5 sekundžių susikaupimo pratimo, kurio metu sukaupsim dėmesį savo viduje ir tuomet jūs sukursit vidinį norą, kad jūsų sielos įrašai būtų tvirti. Ir tuomet tą norą, kai busit pasiruošusi, prašom balsu užtvirtinti, ištariam žodžius, prašau atverti mano sielos įrašus. Žiūrėjom sielos istoriją. Siela nėra įdomi siela. Siela yra šios visatos siela. Bet jinai atsirado kaip funkcinė siela. Tai yra tai, ką mes galėtume vadinti kaip tos angeliškos sielos. Bet taipogi tas angeliškumas buvo susijęs su kažkokia aukštesnė funkcija. Tai yra nestandartinė funkcija, kaip kad atlikti kažkokį tai veiksmą, tiesiog kaip daugelis angelų atlieka. Bet tai buvo daugiau susijęs su kažkokia tais, pavadinkim tai, kilminga pozicija, kilminga funkcija. Ir ta kilmė, tai buvo kažkokia valdanti pozicija. Tai buvo kažkas tai, kas mūsų visatoje buvo kažkokia valdanti pozicija, atsakinga pozicija už kažkokį tais valdymą. Dabar taip tiksliai žmogiškom terminologijom išreikšti tą funkciją, bet tai yra kažkas panašaus, kaip kad mūsų visatoje yra galaktikos ir tose galaktikose yra tokios kažkokios kaip sąjungos. Ir tom sąjungom vadovauja tarybos. Ir tose tarybose yra, sakykime, kaip yra bendrinė taryba ir yra, tarkim, centrinė taryba. Tai kažkokioje tai mūsų visatos dalyje, kažkokios tai galaktikų tarybos centrinėje grupėje dalyvavo jūsų siela ir jinai buvo kaip, atrodytų, tiesioginė prasme, kaip kad sukurta tai funkcijai. Tas sukūrimas, aišku, čia įvyko prieš daugybę milijonų metų, kažkiek tai 10 ar 100 milijonų metų, gal net ir seniau. Ir tiesiog ilgą laiką buvo dalyvaujama toje taryboje. Ir tai buvo bazinė tokia funkcija. Tai buvo priiminėjami sprendimai apie tai, kaip galaktikos tarpusavyje sąveikaus, kaip jos vystysis, į kokias kryptis jos judės, į kur jos nejudės ir panašus kažkokie tai klausimai. Ir tiesiog buvo atstovaujama ta pozicija, tai truko daugybę milijonų metų. Tai esant tai pozicijai, atstovaujant tą poziciją, tai tuomet tiesiog tiek ir buvo, labai daug kas nesikeitė toje vietoje. Panašu, kad pokyčiai prasidėjo tik tais gal kokie 5 milijonai metų prieš mūsų erą, kuomet buvo pradėdama matyti, į kokią kryptį krypsta ši mūsų visatos dalis, šis galaktikų sektorius, kur įeina tokios pagrindinės šio galaktikos sektoriaus tokios galaktikos kaip mūsų paukščių tako, Andromedos, Vandenio, Liūto, Trikampė ir dar kelios. Tiesiog šitas sektorius pradėjo krypti į, sakykime, į tokią poziciją, kuri buvo matoma kaip už normalių parametrų esanti pozicija. Ir daug kas pradėjo kreipti dėmesį į šį sektorių ir pradėjo stebėti, gal kažkiek bandyti daryti įtaką, bet buvo suprantama, kad tam tikri šitie pakitimai yra reikalingi, kad iš to bus daug mokomosios medžiagos, su tuo buvo susitaikyta. Bet nepaisant to, kažkas tai turi to mokytis. O kad tai efektyviau mokytis, kažkas turi būti tame ir patirti tai. Tai kaip ir ši siela pradėjo irgi judėti link tos mokymosi krypties. Ir kaip
perėjo, galima sakyti, buvo sudaryti tokia papildoma kaip grupė šitam galaktikų sektoriui, nes čia neturėjo savo tokia kaip vadovybė, bet buvo sudarytos papildomos konsultacinės grupės, kurias sudarė kitų galaktikų grupių atstovai. Tai Jūsų siela buvo ta, kuri irgi sudarė tą papildomą konsultacinę grupę, įėjo į ją ir, buvo kuris laikas konsultuojama, stebima, kažkas eksperimentuojama. Ir paskiau, kai atėjo kokie panašiai 750 tūkstančių metų prieš mūsų erą, buvo nuspręsta, kad reikalinga, sakykime, kaip toksai gilesnė intervencija, reiktų turbūt tokį žodį pavartoti, kad būtų daugiau aktyviau kaip, čia reikia sakyti, kišamasi į visą šitą procesą, kas čia vyksta. Ir daug tų sielų nusprendė atvykti į šią galaktiką ir tiesioginėms, galima sakyti, įsikūnymams. Tai Jūsų siela atvyksta, jinai pasirinko, taip sakant, saugią poziciją. Jinai atvyko gyventi, atrodytų, į Pledžių žvaigždžių grupę. Ir kai tenais įsikūrė tie žmonės, kurie tapo Pledžių žmonėmis, tai tada ten buvo įsikūnyta, nes buvo žinoma, kad ten bus tam tikras, kaip, sakykime, pavadinkim, šviesos centras mūsų kaip galaktikos. Ir toje vietoje tiesiog buvo gyvenama ten ilgą laiką. Kartais iš ten gyvenant buvo vykdomos tam tikros tokios kaip apžvalginės kelionės, bet daug laiko vis tik buvo praleidžiama ten, buvo tam tikra sudaryti kažkokia kaip taryba. Ir toje taryboje buvo ten tiesiog tam tikrą prasme priimami sprendimai, kaip įtakoti šios galaktikos vystymasi, turint omeny visas šioje galaktikoje esančias problemas, kurios yra su tamsos jėgomis, kurios atsirado. Tai tiesiog buvo priimami tie sprendimai ir daug kas buvo tiesiog tarybos lygyje daroma. Ir šioje vietoje, kaip Jūsų siela irgi taryboje aktyviai dalyvavo ir, galima sakyti, buvo tokiai politiniai pozicijai, bet paskui buvo nuspręsta, kad reikėtų eiti į gilesnį dar lygmenį, bet kažkaip nebuvo tokios kaip galimybės iš esmės kažkur priimti tą tokią labai jau, sakykime, kaip fizinę poziciją. Ir nesant tai galimybei, buvo tiesiog nuspręsta laukti kažkokios tais neutralios pozicijos. Neutralios tai reiškia, kad Jūsų siela turi kažkokią tokią, kaip tam tikrą štampą, kurie yra gan lengva atpažinti, kad jinai turi savo tam tikrą kilmę. Ir esant tai kilmiai, toje vietoje tiesiog nelabai išeina, kad kažkur taip neutraliai jų galima įsikūnyti ir kitos sielos net pažintų tada ir kažkaip taip neutraliai būti nelabai gaunasi. Tai šitoje vietoje tiesiog buvo nuspręsta laukti kažkokios tokios galimybės, kad būtų galima kažkur atvykti, kur būtų tokios sąlygos, kur galėtų kitos sielos net pažinti Jūsų sielos. Ir buvo pamatyta, kad tokia galimybė bus čia Žemės planetoje. Šita galimybė buvo apžvelgta prieš panašiai 50 tūkstančių metų prieš mūsų erą. Ir jinai buvo pradėta jau artimiau pažinti tą galimybę kokie 25 tūkstančiai metų prieš mūsų erą. Ir paskui kokie panašiai 15 tūkstančių metų prieš mūsų erą jau buvo nuspręsta, kad jau laikas įsikūnyti. Tai yra panašiai laikotarpis iki prieš nuskęstant Atlantidai, nes tuo metu buvo atvykta gyventi į Atlantidą, Atlanto vandenyne. Ir ten begyvenant, tuomet buvo einama pro tą etapą, kai Atlantida skendo ir tuomet šita planeta buvo uždaryta į karantiną ir uždarius ją į karantiną, tuomet dingo mūsų prisiminimai ir visa kita.
Tai tada sielos ėjo į tą užmarštį ir tai buvo tokia idėja, būtent, kad ateiti tuo momentu tiems patyrimams, nes buvo žinoma, kad bus tas užmaršties etapas. Tai siela atėjo tam. Atlantidui tai jinai irgi kažkokias užėmė kaip tokias aukštesnės pozicijas, prie kažkokios tarybose dalyvavo ir panašiai. Na, o paskiau, kai po Atlantidos, atrodytų, kad daug kur buvo gyvenama labai. Pradžioje atrodytų, kad daug tų, kas yra žinome kaip tie Atlantai, jie persikėlė gyventi į Pietų Ameriką ir tapo tais majais actekais. Tai buvo gyvenama tenais. Nemažai laiko, kažkiek tūkstančių metų tai buvo gyvenama. Ir tiesiog ten buvo daug tokių pozicijų, kur visą laiką buvo kažkokios aukštos pozicijos renkamos, kur buvo gimstama kokiu tais genties vado dukra ar panašiai. Kartais ir vyriškos pozicijos buvo renkamusis, bet rečiau galbūt. Paskiau buvo atrodytų išvykta iš tenais. Atrodytų, kad buvo gyvenama ir daug kitų civilizacijų. Kinijoje buvo nemažai laiko gyvenama. Ten irgi kažkokiuose imperatoriškose sluoksniuose buvo gyvenama. Atrodytų, yra daug tokių gyvenimų, jie nėra, kad būtų tokie linijiniai, kad siela, taip sakant, eitų kažkokiu tais ciklu, daugiau tam tikrą prasme atrodytų, lyg turi galimybės pasirinkti, kur jai yra noras įsikūnyti. Jis turi tam tikrą prabangą šitoje vietoje. Ir nemažai tų gyvenimų buvo tokių renkamasi, kur tiesiog buvo gyvenama karališkose šeimose, ar bent jau kažkokiose tais kilmingose šeimose. Atrodytų, kad Vengrijoje kažkokie buvo irgi kilmingų šeimoje gyvenama. Atrodytų, kad daug visokių, bet daug tokie gyvenimai, jie buvo labai, vadinkim, jos saugus. Yra, kad buvo renkamosios tokios saugios pozicijos, kur kažkokiose tais valdančiose šeimose, kurios pasiturinčios ir valdant saugios pozicijos. Tik tais atrodytų keletas gal paskutinių gyvenimų buvo pradėta bandyti, galima būtų pasakyti, tokios ekstremalesnės pozicijos. Ir atrodytų, kažkas jau buvo tokio sudėtingesnio, kaip ir kažkokio nepritekliaus truputėlį pabandyti, dar kažko tais, bet tai buvo grinai pasirinktinos pozicijos, nes tiesiog buvo pamatyta, kad vis tik, ne taip buvo, kaip buvo įsivaizduojama. Atrodė, kad kai bus čia atvyksta į šią planetą, bus daugiau tas toksai nuotykių troškimas, daugiau noras patirti kažkokius ekstremalius dalykus. Bet buvo matyti, kad tie ekstremumai yra gal pernelyg ekstremalūs, o noras padaryti kažkokią įtaką irgi nedavė savo norimų vaisių, nes nebuvo taip lengva padaryti tą įtaką, kaip buvo įsivaizduojama, kad ją bus galima padaryti. Ir kažkaip tie gyvenimai tokie, taip sakant, praėjo ir taip kaip buvo įsivaizduojama, nelabai gavosi taip, kaip buvo norima. Bet kažkas tai vis gavosi. Na ir siela tiesiog pradėjo matyti, kad jos gyvenimai jau kaip ir eina į pabaigą, nes techniškai šitas gyvenimas jai gali būti paskutinis. Ir dar galima čia pagyventi kokias 20 metų ir jai bus duotas bilietas išvykti iš čia, grįžti atgal į Plejadas. Bet jinai galės ir likti, jeigu jinai norės. Jinai galės likti ir kitam dar gyvenimai. Jinai atrodytų turės kažkokių dar planuoja kažkokių hibridinių energijų. Tai yra, kad jos siela planuoja pabūti biškį žemėj, paskui vykti į Plejadas, paskui gal vėl grįžti į žemę. Gal tai dar šitam gyvenime bus tų tokių tranzitų. Atrodytų dar gal sekantis gyvenimas irgi bus toksai tranzitinis. Na, bet galiausiai sekančiam gyvenime jau tie ekskursijos į žemę iš Plejadžių baigsis. Šitam gyvenime tai prasidės ekskursijos iš žemės į Plejadas, o tam gyvenime bus ekskursijos iš Plejadžių į žemę, bet paskui tai jau tas baigsis. Ir atrodytų dar nemažai laiko planuojama praleisti Plejadose, nes reikės daug labai energijų suintegruoti. Atrodytų, kad planuojama praleisti dar kokie kelis tūkstančius metų tenais, 2000 metų.
kol bus energijos pilnai subalansuotos visos po to, kas čia vyko, visas šitos sudėtingos situacijos. Na ir tada, kai energijos bus pilnai subalansuotos, tuomet atrodytų, kad siela planuoja greičiausiai grįžti į kažkokias savo tas vėl konsultacinės pozicijas, išvykt gal iš pledžių, gal konsultuot kurį laiką šitą galaktikų sąjungą, o paskui gal grįžti į savo buvusią poziciją kažkur tais, savo galaktikų toj grupėj. Tai kaip ir vat, tokios turbūt pagrindinės aiškiausios energijos, kokios buvo matomos, gal kilo iš to kokių klausimų komentarų. Ne, tos kelionės bus fizinės, atvyks fizinė erdvėlaivį, jūs sėsite fiziologinio kūno į fiziologinę kėdę ir tuomet nuvyksit tenais, būsit kažkiek metų ten, bus kažkokie tai mokymai ar kažkas tai, tada reikės grįžti čia ir perduoti žemės žmonėms žinias, informaciją, mokymus. 20 mečių bėgyje. Ne, tai gal apie sielą, tai gal dabar galim. Tiesiog, jūsų siela biškį pervertino, kaip ir daugelis, mes pervertinom savo galimybės, nes mes tam tikrą prasme labai įsivaizdavom, ką reiškia gyventi tokiose grubiose energijose, kaip yra šioje planetoje. Ir mes kažkaip iš tos superherojaus pozicijos įsivaizdavom, kad mes čia atvyksim, mes čia pamojuosim, čia ir stebuklai čia vyks tik tais ir viskas čia tik tais, bet taip nėra. Labai sudėtinga situacija. Ir tiesiog ganėtinai daugelis sielų savim nusivylė toje vietoje, kad tos supergalios neveikia taip, kaip pamojus stebuklingą lazdelę. Ir mes praradom daug pasitikėjimo savimi. Bet kas sugebėjo, tada rinkosi tas šiltnamio sąlygas, kad nesivelt į problemas, tai ten nukentėti. O kas neturėjo tokios prabangos, tai tada kentėjo. Niekas jam nepadėjo toje vietoje. Tai gerai, tai tada eikim prie nuotraukų. Pirmoje nuotraukoje yra sūnus. Šitas sūnus dabar yra susijęs su... Sakykime, šitas asmuo, jisai laimėjo loteriją. Jisai buvo asmuo, kuriam, kaip čia pasakyti, sakykime, jis nebuvo pats doriausias asmuo ir pats išmintingiausias asmuo. Bet jisai kažkokiam tai būdu papuolė kažkokią situaciją ir sunku pasakyti, kokia ten buvo ta istorija, bet taip gavosi, kad jisai sudarė kontraktą su šviesos jėgom ir jam buvo šansas išsigelbėti nuo savo tam tikros sunkaus likimo, sunkios karmos. Tai yra, kad jis laimėjo loterijoje, kad jis galėtų būti su jumis ir tada iš jūsų mokytis ir pasikeisti. Nes jeigu jis nebūtų papuolęs pas jus, jo greičiausiai likimas buvo toks miglotas. Bet jis kažkaip laimėjo loterijoje šitoje vietoje, jis ten kažkokį kontraktą padarė, tiesiog jam labai pasisekė. Jis sugebėjo tokį kontraktą sudaryti, nes pagal savo karmą jisai, čia tas retas atvejis, kai laimi tokį loteriją. Dabar yra brolis. Šitas brolis, jis irgi yra, tam tikrą prasme, yra gan panašios energijos į sūnaus energijas. Tai yra kažkas įdomaus apie jūsų sielą, kad jūsų siela nori suteikti galimybės įvairiems žmonėms, kad jie galėtų pasikeisti, augti, evoliucionuoti, būdami šalia jūsų. Tai šitas brolis irgi yra, taip sakant, laureatas, čia jūs esat kažkoks kaip prizas, kurį galima išlošti. Ir bet kai kurie žmonės išlošia, taip sakant, jūs, tai jums pasiseka. Jis irgi buvo kažkoks toks panašus atvejis kaip sūnus. Dabar yra draugas. Šitas draugas yra truputėlį kitokios energijos.
Tai yra asmuo, su kuriuo yra biški karminė energija, su juo yra pažįstama iš anksčiau. Jisai buvo anksčiau kažkoksai kaip vienuolis, bet krikščionių vienuolis, kaip tie Gregorai ar kaip tai nevadinasi. Bet jis buvo krikščionių vienuolis ir su juo jisai buvo pažįstamas. Su atrodytų siela gyveno Ispanijoje. Ir tiesiog irgi buvo kažkokia kilminga šeima buvo gyvenama. O jisai buvo vienuolis, jisai eidavo ten šventindavo kažką, ten darydavo savo vienuoliškus dalykus. Ir jisai tiesiog buvo su juo susipažinta ir kažkaip jis su savo visą laiką dvasingumo domėjosi, o jis buvo vienuolis ar kunigas ar kažkas tokio. Ir su juo buvo daug kalbama įvairiomis temomis, apie Dievą, apie dvasingumą, apie dvasinį tobulėjimą. Ir kažkaip būdavo daug tų pokalbių tarp jūsų labai. Kažkaip tam gyvenime užsimezgė draugystė. Ir kažkaip šitam gyvenime taip gavosi, kad jums kaip ir nebuvo privaloma susitikti, bet tiesiog sutapo energijos, kad jūs buvot vienoj toj plotmėj kažkokioj. Ir tiesiog buvo nuspręsta jūs suvesti. Dėl to, kad jūs jau iš anksčiau buvot pažįstami. Bet vėl tęsti savo toliau diskusijas kažkokias. Čia nėra labai kažkas svarbaus šitoje vietoje tame susitikime. Čia yra daugiau kaip, tiesiog tai yra, jūs esat pakeleivinkos sielos, tiesiog buvo susitikta, jums nebuvo privaloma susitikti, jums nereikėjo susitikti, jums nėra prasmės susitikti, bet kadangi jau jūs susitikot, tai tiesiog tęsiasi ta draugystė, vien tik dėl to, kad jinai buvo, bet jeigu jūs nebūtume susitikę, tai nieko to nebūtų pasikeitę. Dabar yra sielos draugė. Šita sielos draugė, su ja yra vėl tam tikra prasme unikali situacija. Yra šitas asmuo tam tikra prasme yra energetiškai, jis yra jūsų mokinys. Ta siela buvo paskirta į jūsų aplinką, kad iš jūsų mokytųsi. Jinai anksčiau buvo siela evoliucionuojanti pagrindu ir jinai daug kur buvo įvairiose pozicijose, kad jinai galėtų mokytis iš kažko, tai augti, jinai turėjo norą, rodė tą norą. Ir šitam gyvenime buvo jinai, kaip sudarytas toks sielų kontraktas, kad jinai galės būti jūsų aplinkoje ir iš jūsų mokytis. Tai tiesiog jūsų siela yra tokia siela, kuri mielų norų pasitarnauja visiems, kurie turi noro, taip sakant, mokytis iš jūsų. Tai tiesiog tai yra vienas tas asmuo, kuris yra toj pozicijoje, kuris gali iš jūsų mokytis. Dabar yra kita draugė, bendradarbė. Su šito asmeniu yra šiek tiek galima taip vadinti karminėmis energijomis. Atrodytų, kad su asmeniu buvo pažįstama iš anksčiau. Asmuo atrodytų, kad su asmeniu buvo dirbta kažkur tais. Keletas gyvenimų yra praleista kartu, kur tiesiog buvo dirbama šito planetoje kažkokiose kaip valstybinėse įstaigose ar kažkur tais, kokios buvo vadovaujančios pozicijos. Ir tiesiog tam tikra prasme yra natūralu, kad kai esi kilmingos šeimos, tai tada tu dalyvauji ten tarybose ir panašiai. Ir asmuo tiesiog irgi, sunku pasakyti, ar asmuo buvo irgi kilmingos šeimos, ar asmuo tiesiog buvo kažkoks tai darbuotojas, bet kažkaip jums karts nuo karto jūs susitikdavot ir kažkaip buvo supratingumas iš abiejų pusių ir tiesiog gavosi, taip, kad jūs sutardavo dažnai. Ir tiesiog kažkaip tiesiog sutapo tos energijos, pavyko suprasti vieną kitą. Tai tiesiog ir gaudavosi, kad ta prasme tęsdavosi ta draugystė dėl to gebėjimo suprasti vieną kitą. Tai kažkaip ir buvo keletas gyvenimų. Tai vat. Tai gal tada dar kokių papildomų klausimų ar komentarų. Taip, žemiškos magnetinės energijos yra labai įtraukiančios, įtraukia į savo vaidmenis ir tas rolės įvairias, užsimirštame savo kosminę radiacinę prigimtį. Tai šitoje vietoje taip,
Jeigu mes galim truputėlį atsitraukti nuo to magnetinio Žemės centro ir pabūti truputėlį stebėtojais iš šono, nebe, taip sakant, aktyviais dalyviais, o pasyviais dalyviais, tai tada toje vietoje atsiranda daugiau laisvės sielai, taip sakant, kai išsilaisvinam iš tos magnetikos. Gal truputėlį steiksim papildomos informacijos, gal laiką dar kils kitais klausimų ir komentarų, tai jeigu teko matyti, mūsų puslapyje yra toksai savarankiško mokymosi kursas, jį sudaro mūsų knygos ir labai daug pamokų, ir yra labai daug atsakymų į įvairius klausimus. Kadangi tai yra nemokama ir lengvai prieinama, tai galimybė domėtis. Šio pokalbio metu mes atvėrėm šias sielos įrašų energijas, dėl to aplankė neeilinės mintys, jausmai, pojūčiai, patyrimai. Dėl to šios energijos dabar bus aktyvios kokią savaitę ar dvi, paskui dėl žmogiškumo pradeda užsimiršti dalykai. Tai kol energijos yra aktyvios, tai yra rekomenduojama tas energijas praktikuoti. Jeigu sekasi medituoti, galima eiti į meditaciją. Meditacijos metu prisiminti šias energijas, šį pokalbį ir tęsti, eiti gilyn į tas energijas, daugiau apie save suprasti, pažinti ir gal net kažką prisiminti. O jeigu sekasi sapnuoti, tai tuomet galima prieš užmingant užmigti šiom energijom ir tada sapnų metu pratęsti tų energijų tęsinius ir tai prisiminti kaip sapnus. O kadangi iš savo pusės mes padarėme įrašą šio pokalbio, jis pasirodys už kokių 2-3 savaičių YouTube platformoje. Tai kai jisai pasirodys, tai tada bus galima jį paklausyti ir iš naujo tas energijas atnaujinti, nes jos gal bus šiek tiek išblėsusios. Tai tada, jeigu bus noras palaikyti tas energijas, bus galima gilintis jas labiau bus paklausant ir toliau tęsiant tų energijų tyrinėjimus. Taip pat. Ar atsirado dar kokių klausimų papildomų? Na taip. Čia kaip interpretuosim. Nes jūsų sielos idėja buvo ateiti ir čia padaryti tam tikrą įtaką tvarką, bet jinai pamatė, kad jinai neturi to pajėgumo atitinkamo ir nesant tam pajėgumui, tada jinai suprato, kad jinai bent jau pasistengs išmokti tada bent jau kažką, jeigu negali padaryti tos įtakos. Tai va taip kaip ir ta misija iki tol buvo vienokia, bet paskui buvo matyta, kad jinai yra nerealistinė, tai jinai modifikavosi ir esant tai modifikacijai tada gavosi, kad reikėjo laukti, o ateityje tai nusimato jau kitas vaidmuo. Tai yra, kai prasidės kontaktai, tai kad tiesiog jūsų siela bus tokioje pozicijoje, per kurį bus galima žmonėms kontaktuoti su ledėmis ir panašiai, tai tada ta misija bus realesnė, o iki šiol dabar tai geriausia, ką galima kaip savo gyvenimą paskirti. Tai ir ruošimasis būtent tam būsimam etapui, kai bus galima, taip sakant, turėti tą kontaktą ir tiesiog pasiruošti geriausiai kaip galima. Nes tam tikrą prasme šitoje planetoje buvom praradę viltį, nes visa šita esama situacija realiai turėjo baigtis ten. Per 2000 metus turėjo baigtis, įsibaigė, užsitęsė, paskui 2012 turėjo baigtis, įsibaigė, užsitęsė. Tai galima įsivaizduoti, prasme, už 20 metų mes vėluojam pagal planą pirminį. Tai kaip ir tam tikrą prasme mes jaučiamės praradę viltį, bet taip jau yra. Kol mes vilties neprarasim, tol reiškia dar jinai yra. Į pilną save. Mes einam per dabartinį save į pilną save. Kas yra mūsų tikslas? Tapti geriausią savo būsimą versiją. Tai yra mūsų visų ateitis, tapti savo aukštesnę sąmonę. Pas mus toksai, tam savarankiško mokymosi kurse yra tokia pamoka apie pasitikėjimą. Jeigu teko kada nors matyti tokį filmą, jis lietuviškai vadinasi Lūšnynų milijonierius. Tiesiog apie pasitikėjimą, aukštesnė jėga ir kaip dalykai, kurie vyksta,
visą laiką turi prasmę. Norint pasigilinti šitas energijas, galima pasimokyti iš to filmo. Dar, reiškia, daug yra kas atrasti. Na tai gerai, tai kągi tuomet keletas dar komentarų apie sielą. Tai pirma, tai jūsų siela tam tikra prasme yra nusikuklinusi labai, nes pagal savo vertę jinai yra, kito žodžio nėra, jinai pernelyg nusikuklinusi. Tai, bet nieko, ta vertė bus sugrąžinta. Čia yra kaip toj knygoj Liudas Vasaris, kur buvo visur ten tos auksinės žvakidės ir visa kita, tik viskas labai apdulkėja ir nieko nesimato. Bet paskui atėjo ta dulkės nuvalė ir pamatė, kad visur auksas. Tai šitą vietą irgi reikia tas dulkės jau nuvalyti, o pakankamas sluoksnis ten nusikoptas. Tai kai nupurtys tas dulkės, tai tada tas auksas atsivers, vėl sužibės, vėl mes spindėsim. Tai nereikės čia kosminės dulkešlostės šitam procesui. Žemiškų gal ir nelabai užteks. Tai bet visą tai bus subalansuota, viskas yra suplanuota, yra tik tas laiko klausimas. O pasiruošimas, tai jisai yra susijęs su tuo, kad tiesiog, kuo mes labiau pasiruošim, tuo bus lengviau adaptuotis. O jeigu mes nesiruošim, tada bus daugiau staigmenos, bet nereiškia, kad nesugebėsim integruoti. Tai čia kaip patogiau, taip sakyti. Na, pats turbūt greičiausias būdas užmegzti kontaktą, tai yra per 5 dimensiją, tai yra per sąmoningus sapnus. Reikia tiesiog išmokti sąmoningai sapnuoti ir tada, sakant, ten 5 dimensijai įmanoma viskas ir tada galima ten užmegzti tiesioginį kontaktą. Tai būtų labai smagu ir šaunu ir progresyvu. Klausimas, kaip seksis. Tai dabar esant šitam įkvėpimui, šitų energijų dabar esančių, daugelis tikrai žmonių apturi tų aktyvių sapnų ir prieš eidami miegot sudaro intenciją, kad jie nori užmegzti ryšių su savo sielos šeima ir tada turi tuos sąmoningus sapnus, kai sapne nubunda ir supranta, kad jie keliauja tenais ir suvokia, vyksta jų sielos šeima, susitinka su jais. Dabar labai realistiška taip pat. Tiesiog tai intencijos pas mus yra susijusios su to, kad mes jaučiamės kažkam pasiruošę, bet tai nereiškia, kad viskas yra pagal mus. Yra ir aukštesnis planas, kaip dalykai turi dėliotis, o tada tai ir yra tas, jeigu mes atsiliekam kažkiek, tai tada mus, taip sakant, privėja prie to, paskatina kažkokiose energijose, o jeigu mes jau esam pasiruošę, tai tada mes galim rodyti iniciatyvą ir inicijuoti energijas ir tada energijos derinasi prie mūsų, pagal mūsų pasiruošimą. Na, kaip ir tokios paskaitos kaip ir nėra padaryta, bet, kaip sąmoningai sapnuoti tikrai yra nemažai gidų internete, kurių daugiau mažiau visi yra teisingi. Tai kaip ir tiek. Tai turbūt buvo tik tais noras visų pirma, tai visatos vardu išreikšti padėką jūsų sielai, nes jūsų siela atvyko čia, sakykime, savo noru, nieks jos nevertė, jokia karma ar čia dar kažkas, atvyko norėdama padėti ir jinai daro geriausia, ką jinai gali, dėl nieko nereikia, taip sakant, pergyventi, nes bet kas bus padaryta iš jūsų pusės šios planetos atžvilgiu, yra perteklinė vertė šiai planetai. Nes jeigu jūs nebūtumėt atvykę, tai tos įtakos nebūtų. Niekas jis nebūtų padarę. Kadangi jūsų siela atvyko, tai šitoje vietoje ta vertė buvo sukurta ir tai yra dovana šiai planetai. O mes tik iš savo pusės norim taipogi padėkoti už galimybę pabendrauti ir gal ir pasitarnauti kažkaip šio pokalbio metu. Ir tiesiog pasakyti, kad jeigu pokalbis buvo naudingas, sukūrė kažkokią vertę, yra noras atsidėkoti ir šias energijas subalansuoti,
Mūsų puslapyje po sąlygomis yra nuorodos, kaip galime tai padaryti. Kągi, beliko tik tais palinkėti viso ko geriausia. Šviesa visą laiką yra finale. Mes einam link jos, mes nueisim iki jos ar greičiau, ar lėčiau, taip sakant, bet tai yra vis viena neišvengiama kelionės pabaiga šviesoje. Viso geriausio.